sveikinasi Radviliškio miesto kultūros centro laida Ne vienas namuose. Šiandien švenčiame tarptautinę šokių dieną ir mūsų kolektyvų vadovai sveikina visus su šia švente ir linki jiems šokti ir niekada nesustoti. O dabar pažiūrėkime, kaip karantino metu gyvena mūsų Radviliškio šokėjai. Sveikinu visus savo šokėjus su tarptautinė šokio diena. Linkiu visiems šokti ir nesustoti. Šokėjai, šelmiai, verpetukės ir šelmiukai, sveikiname su pasaulinė šokių diena ir kviečiame pašokti. Pasiruošę? Aš truputį pamokinsiu, o paskui visi pabandysim. Pradedam. It don't matter what day it is, come on over and let yourself in. Show up, we won't remember this. What you wear, call your girls up and get them here, dancing bodies are getting drenched.
Labai gerai, labai gerai. Varau! Šokime visi kartu. Šokime namuose, šokime duše, šokime savo darže ir saugokime vienas kitą. Pakvieskime savo išrinktąjį šiandien šokiui.